Pradžioje Dievas per 6 dienas sukuria dangų ir žemę. Jis sukuria Adomą ir Jėvą, kurie gyveno su Dievu, kol pasiduoda į pagundą valgydami nuo uždrausto medžio. Nuodėmė ateina į pasaulį ir reikalai taip pablogėja, kad Dievas užtvindo žemę ir pradeda naujai su Nojumi ir jo šeima. Vėliau Dievas pašaukia Abraomą ir pažada padaryti jį didžios tautos tėvu. Abraomas paklūsta. Tuomet Dievas jam duoda sūnų Izaoką. Izaokui gimsta Jokūbas, jam gimsta 12 sūnų. Jokūbo mylimiausias sūnus Juozapas tampa antruoju pagal valdžią Egipte. Dievas jį panaudoja, kad išgelbėtų savo šeimą Egipte nuo bado. Po kelių šimtų metų izraelitai tampa vergais Egipte. Mozė pašaukiamas išvesti izraelitus iš vergovės. Po mirties Mozės vietą užima Jozuė ir įvedė žmonės į pažadėtąją žemę. Po Jozuės Dievas pašaukė teisėjus, laikinus karo vadus tokius kaip Debora, Gideonas ir Samsonas, kurie saugo ir kovoja už Dievo žmonės. Žmonės pavargsta nuo tokio vadovavimo ir prašo karaliaus. Dievas Izraeliui duoda karalių Saulių, Dovydą ir vėliau Saliamoną. Bet vėliau reikalai prastėja. Žmonės maištauja. Izraelio karalystė pasidalina ir visi atsuka nugaras Dievui. Pranašai Elijas, Izaijas, Michėjas ir Jeremijas perspėja, kad jei žmonės neatgailaus dėl savo nuodėmių, sulauks pasekmių. Bet žmonės ignoruoja jų perspėjimus. Pasidalinusios karalystės užkariaujamos ir Dievo žmonės susiduria su priespauda svetimose šalyse. Žmonės kaip Danielius demonstruoja didžiulę drąsą nekarbindami kitų dievų. Kai kurie žmonės grįžta į pažadėtąją žemę. Bet 400 metų Dievas tyli. Nei pranašų, nei stebuklų, nei angelo apsilankimų. Bet tyla nutrūksta, kai gimsta Jėzus. Jis gyvena tobulą gyvenimą, moko tiesos ir daro stebuklus įrodydamas, kad yra Dievas. Jis mums pilnai parodo Dievo meilę vietoj mūsų mirdamas ant kryžiaus dėl mūsų nuodėmių. Jis paguldomas kape, bet po 3 dienų jis prisikelia nugalėdamas nuodėmę ir mirtį. Jo pasiekėjai keliauja po pasaulį dalindamėsi gerąją naujieną apie jo meilę ir įkuria bažnyčias. Dabar mes esame šios istorijos dalis ir turime galimybę pakeisti pasaulį ir dalintis jo meilę. Nes vieną dieną jis atvers dangų ir sugrįš. Tai pati nuostabiausia visų laikų istorija.